Labas sekmadienis, kaip ir kiekvieną savaitgalį, čia aš, Dovilė, ir mano jums metamas skonio iššūkis. Šiandien aš kviečiu visas senjoras ir senjoritas sėsti prie ekrano ir žiūrėti atidžiai, todėl kad mes gaminsim ne ką kitą, o draugių vakarėliui ar lengvai popietei skirtą šaltą pomidorų sriubą, dar kitaip vadinamą gazpačio. Pažiūrėkim, ko šitam nuostabiam gazpačiui mums reikės. O mums reikės nei daug, nei mažai. Pomidorų, jūsų mėgstamos rūšies, aš čia turiu keletą vietinių. Taip pat mums reikės ketvirčio arba puselės raudonosios paprikos, šiek tiek baltos duonos. Netikėtumas, mums šitai šaltai sriubai reikės braškių. Viena jau iškeliavo ne į sriubą, o man į burną. Bazilikas, aliejus, raudonojo vyno actas, druska ir baltos duonos krutonai papuošimui. Aš turiu formelę. Mes į ją tiesiog sumesim visus turimus pomidorus. Pomidorai formoje. Tai labai greitai įsijungsiu savo beko orkaitę. Nusistatysim kepimo programą, nusistatysim temperatūrą 190, taip, 15 minučių pomidorams. Mano orkaitė jau įkaito, pomidorai keliauja tiesiai į ją 15-20 minučių, o šiaip, kaip aš visą laiką jums sakau, nepamirškit tikrinti, kalbėti su savo pomidorais ir netgi gal sudainuoti kokią nors vieną kitą ispanišką dainelę. Si, senior, mes šiandien verdame gazpačią, Ir man atrodo, kad metas nustoti dainuoti daineles ir eiti ištraukti pomidorus šorkaitės ir nulupti jų odeles. Opa, taip, gatavi. Pomidorai! Dabar mes, žinokit, darysim nerealų dalyką. Manau, kad net jeigu ir gaminate gazpačią namuose, šitas momentas gali būti jums kiek netikėtas, labai įdomus. Ir man atrodo, kad tai sriubai suteiks dar daugiau charakterio. Pirmas dalykas, kurį mes padarome, nulupame šiek tiek pravėsusius iškepusius pomidorus. Pomidorus dedam į atskirą dubenį. Tuomet mes į tą patį dubenį dedam liūdinčią, bet tuoj pat naujam gyvenimui prisikelsiančią baltą duoną. Sumesim šiek tiek raudonosios paprikos. Taip. Taip pat susismulkinam skiltelę. Arba jei norisi dar išraiškingiau, gal net ir porą česnako skiltelių, šiek tiek baziliko, papriešau jį, kad jis paskleistų savo aromatus, ir braškės. Aš jas taip pat lengvai perpjausiu. Vis tiek finale viskas keliaus į mano beko kokteilinę. Per pusę, didesnės ketvirčiais. Taip, braškės galima supjaustyti į sriubą visas, pusę galima suvalgyti, kitą pusę galima pavaišinti kaimyną, kaip kam gaunasi, bet dabar esminis momentas. Visus šitus dalykus aš sudėjau į dubenį ir užpilsiu tokiu geru šlaku raudonojo vyno acto. Raudonojo, ne modena, ne joks kitas actas, bet būtent raudono vyno actas tam, kad šita sriuba būtų tokios aistringos raudonos spalvos, kad tiktų mūsų draugių vakarėliui. Taip, tai mes dabar pamarinuosim visus šitus ingredientus. Truputėlis vyno acto, šiek tiek vandens. Taip. Ir gal netgi lengvai viską rankomis išmaudom. Tai dabar visą šitą marinatą ir gazpačio ingredientus mes dedam keletui valandų į šaldytuvą. Tai
pomidorai su braškėmis, duona, česnakais, bazilikais pagulėjo šaldytuve, pasimaudė ir pasimėgavo vienas kito draugiją. Ir dabar liko tas esminis, bet labai labai paprastas momentas, nes aš turiu beko kokteilinę, nieko man pačiai daryti nereikės. Mes visus ingredientus dedam į jos indą, užstatom režimą, kuris yra skirtas kokteiliams, smūčiams ir tokioms sriuboms gaminti. Ir keletą sekundžių mes galėsim šituo gazpačiu vaišinti geriausias savo draugės. Man atrodo, kad pavydės bet kas, kas į tą draugių vakarėlį nepaklius. Taip, tai vos kelios sekundės ir jūs tuoj pat pamatysit, kokia nuostabiai raudonos spalvos, šalta, kvapni, sodri ir visokia, kokia jūs tik tai galite įsivaizduoti, sriuba, gazpačias mums gausis. Taip, režimas šitas, įsijungiam. Režimas smoothie. Jūs pasižiūrėkit į šitos sriubos spalvą. Paprikos, braškės, kepti pomidorai, raudono vyno actas, česnakai, bazilikas. Liko visai nedaug. Iš kokteilinės sriubą pilam į mėgstamiausią savo lėkštę. O iš tikrųjų tai į tiek lėkščių, kiek geriausių draugų šiandien jūsų namuose renkasi. Aš nežinau, kas jūsų vasaros vakarėliuose su geriausiomis draugėmis ant stalo, bet mes šį vakarą valgom gazpačio. Man beliko jį tik taip papuošti baltos duonos džiūvėsėliais ir gerų alyvuogių aliejų. Na, o tada mes visos renkamės terasoj ir mes mėgaujamės viena kitos kompanija, pokalbiais iki ryto ir visais kitais atributais, kurie yra tokie svarbus, kai į vieną vietą susirenka tos, kurias labai labai mylit. Ir tos, kurių labai labai pasilgot. Taip, paskutiniai štrichai. Kol mano merginos laukia manęs mūsų vasaros vakarėlyje, aš ragauju šitą šaltą gazpačią, kad žinočiau, jog tobuliausia jį įmanoma nešu joms ragauti taip pat. Na, o jūs griebkit pomidorus, baltos duonos likučius, viską, ką turit šaldytuve, nepamirškit svarbiausia meilės. Ir pirmin gaminti savo vasaros vakarėlio varianto. Ragaujam. Įdomu ir netikėta, ir esu tikra, kad ko jau ko šaltam gazpačio braškį jūs nesitikėjot, bet būtent jis ir taps pagrindiniu jūsų vakarėlio herojum. Aš esu jums dėkinga už kartu praleistą laiką, pasimatom jau kitą sekmadienį, skonio iššūkis ir aš Davilė, vėl lauksime jūsų, būkit sveiki, laimingi ir svarbiausia sotus. Iki!